Jauti, ir Vladislavą Mačernį subadė jautis mirtinai. Mažyliui Antanėlui buvo pusė metų lopšy, na ir va, motina liko našlė. Ir tuomet jau negalėjo tam Vytautui kiek padėti, dar kol tėvas buvo, tai būdavo iš namų to maisto į Telšių gimnaziją, taip toliau, vėliau jau universitete. Bet į Telšių gimnaziją jis jau mokė vaikus kitus, gaudavo truputį atlyginimo pinigėlių ir šeimininkų vaikus. Žodžiu, tas namuose visas tas vyrė gyvenimas toksai aktyvus ir tėvai tokie, bet čia yra senolė. Senolė, močiutė, mamos mama, kuri gyveno kartu, mama buvo vienturtė. Ir mama sakė, sakydavo, Elze, jeigu tu būtum maždaug, na, tu kaip tu tos vaikus maždaug čia, jeigu būtum kokia vis, tai tave papjautų tokia maždaug netikusią motiną, bet močiutė padėjo vaikus auginti, ypatingai mylėjo vaikuką. Ir čia jau yra kūryboje, poezijoje daug močiutės vaizdų, daug prisiminimų, vardu senolė. Vytautui po 12 metų, kai senolė mirė. Ir po to jinai daugybę kartų sugrįžta į kūrybą, į vizijas, į kitus eilėraščius. Ir jis prisimena ir jam padėjo tokius pagrindus dvasios, supratimo, kūrybos. Ir senolė buvo labai kantri ir jisai daugybė visokių prisiminimų apie tą močiutę. Tai jo buvo vaikystės džiaugsmas, vaikas buvo be proto išdykęs ir toks vėlgi keistas. Kaip ir sesė Valerija pasakojo, aš su visais ten bendravau daug, važinėjau Žemaičių kalvariją jau ilgus metus, tik mamos nemačiau, žinoma, nes 71 metais mirė Elzbieta. Tai tas reiškia, mama tarp kitko vėliau pamilo tą savo sūnų. Jei buvo labai įdomu, kad jis rašo. Rašo eilėraščius, o mama taip pat buvo rašanti. Matyt, talentas buvo paveldėtas iš mamos. Mama galėdavo čia pat sudėti kokią poemėlę, eilėraštį apie kaimo girtuoklius, apie kažkokius tinklius, tokį kaip ir satyrinį, kaip ir humoristinį. Ir jinai prašydavo, kad Vytautas duotų paskaityti, bet jisai sakydavo, aš išleisiu knygelę, tau dedikuosiu ir tu galėsi tuomet paskaityti ir tuomet aš tau parodysiu. Taigi, kažką čia supainiojau, bet tai va, mokosi Senoje su broliu Vladislavu. Vladislavas vyriausias, visai nenori mokytis, pabaigė tą Senos progimnaziją ir tuomet Vytautas mokosi Telšiuose, o jau brolis nebesimoko. Brolis vyriausias brolis Vladislavas, žuvo pokario na, miške, išėjo į miško brolius ir žodžiu, taip, tėvas žuvo, Vladislavas žuvo, Vytautas žuvo, tada žuvo dar bent trys broliai mažieji, kas pelkė su motociklu, kas su traktorium. Žodžiu, lemtis tokia, kažkokia sudėtinga buvo uždėta, na, tai šeimai. Taip pat, o mama vėliau mokėsi Vytauto eilėraščius, kai išėjo knygelė 1970. Mama išmoko daug eilėraščių, jinai klupuodavo ant žemės, nes skaudėjo kojas, nes du kartus buvo į Sibirą išvežta. Ir sakydavo, o Vytautas yra gyvas žemaitiškai, nenoriu aš čia sakyti, nes nemoku. Ir kad Vytautas yra mažesnis už girelį, supraskit, už vyro tą gropelę, didesnis už šarnelę, nors kaip čia taip ir šarnelį. Nes jeigu man pasakė toks kažko tyrininkas brūžas, kaip ir vakar tada važiavau, jeigu kirčiuosi šarnelį, tai gali prie manęs nesertinti ir aš to nieko nepasakosiu. Tai aš jau įsikirtau šarnelį ir visada taip kirčiuoju. Taip va, vaikas iš tikrųjų buvo gabus, pradėjo eilėraščius rašyti mokinukas, labai tikėjo Dievą, buvo labai pamaldus, pirmieji eilėraščiai skirti Kristui, meilė Dievui, Kristui kaip pavyzdys. O po to iš karto noriu šokti, kad trumpas gyvenimas, 23 metai, ir nuo 16-17 metų labai tokio paprasto tikėjimo, kada jis žiūri į Kristų, kai kalba kryžiaus ir verkia,
jis deja nutolo ir pradėjo Dievo ieškoti daug plačiau, kaip sąvokos, kaip absoliuto, kadangi universitete jo diplominis darbas buvo pavadinimo Jėzus Kristus ir filosofas Nyčė. Įsivaizduojate, kokią prieštarą. Jėzus Kristus, o Nyčė tai yra Dievas mirė, ateina antžmogis, Dievo nėra, yra iš tikrųjų toks ateistas su savo idėjom. Ir Vytautas kažką būtų tikrai labai labai įdomus parašęs, jis jau Bibliją matyt buvo gal ir perskaitęs, Nyčė skaitė visą, ką tik buvo įmanoma, skaitė vokiečių kalbą. Ir jau buvo diplominio darbo labai daug parašyta ir likę buvo tikrai nedaug, nes jisai per karą tėviškėje visas vasaras leisdavo tėviškėje, labai mylėjo tėviškėje, sakė, kas yra brangiausias, tai draugai, tėviškė ir motina pasaulyje. Tai ir skaitė, ir rašė, ir daug jau buvo parašęs. Ir čia dabar noriu pasakyti, kas atsitiko, kad tai jis ten vieną kartą labai susikirto jau ir su Žemaičių kalvarijos kokiu tai klebonu, diskusijose, kas yra Dievas, kaip jį atrasti, kokios jis jau Kristum, jis liko giliai tikėti, Kristus jam buvo kaip pavyzdys, kad tas pats Dievas jis jau jo ieškojo filosofinė prasme, nes studijavo filosofiją ir kai atvažiavo į Vilnių, perėjo iš anglų kalbos į filosofiją, anglų kalbą jis jau gerai mokėjo anglų, vokiečių, lotynų, prancūzų vertė, žodžiu, apie 7 kalbas. Ir tada jis perėjo į filosofiją. Ir filosofiją dėstė toks profesorius Pusyrius Jezemanas. Vytautas ateidavo pas jį laikyti egzamino. Jie du vienas kitam paspaudžia ranką, pavadina kolegomis. Ir tada Jezemanas klausė kolegą Vytautį, ar ten ponia Mačernė, ką iš pastarųjų metų filosofijos skaitėte, Vytautas pasako, ką skaitė, tuomet profesorius Jezemanas pasako, ką skaitė, vėl paspaudžia ranką, parašo aukščiausią balą ir taip Mačernis laiko egzaminus ir baigs universitetą, apgins tą savo diplominį darbą ir važiuos į Sorboną studijuoti filosofijos mokslų. Bet aš dar noriu priminti, kai pradėjau, kur dingo Vytauto Mačernio darbas Kristus ir Nyčė, kuris keltų begalinį smalsumą. Tai kadangi tėviškėje Vytautas tos metus paskutinius karo leido, jis tą darbą rašė, labai daug skaitė. Ir štai, ką daryti, trauktis, nesitraukti, draugai traukėsi, jis visiškai nesupranta, kodėl turėtų trauktis. Tai, o be to, žinote, jūs čia visi jau žinot istoriją, aš jau dabar va, čia, kaip jau visą Mykolaitį Putiną rašiau, jau apie Mačernį, tai visi 44-ais, net 5-ais besibaigiant karui, visi tikėjo dar inteligentai, kad vis tik tai Lietuva neteks Sovietų sąjungai. Kad Sovietų sąjunga praeis, pasveiks tas karas ir kad Europą, amerikonai, anglai dalins kitaip ir kad šitos valstybės vėl galbūt atgaus nepriklausomybę ir nepriklausys Sovietų sąjungai, kuri buvo be galo išgąsdinus 40-aisiais metais. Tai va, ir Vytautas galvoja, na, kodėl jam dabar trauktis, jis labai myli Lietuvą, jis nori čia kurti savo ateitį, jis numato, kaip jis jam norėtų kurti. Ir gal gal nežinau, kur Bronė Nykščiuose parvažiavus, jinai dirbo irgi vyno fabrike buhalterė, na, aš tyrinėjau, ką tai vasarą turėjo, ir dėl tokį draugą, bet tai čia jau istorija nutylė. Ir štai jisai vis tiek galvoja, kad, na taip, Paulius Jurkus, geriausias draugas traukėsi. Čia dar tuose tos kautynės, ten jums girdėtos, kada dar sudaro rinktinę Lietuva, kada jie įsijungia į tą mūšį, apsirengia Wehrmachto uniformomis, vokiečiai atseit juos palaikys, sustabdys rusų kariuomenę prie Sedos, ką ten sustabdys, Varduvos upė paėjo krauju, lietuviai buvo blogai pastatyti prie upės ir ten dieve, tie mušiai buvo spalio kaip tik 6 dieną, o 7 Vytautas atseit važiavo ir žuvo. Na tai dar ir šitie mušiai kažkokią viltį teikė, žinot, viskas už plauko griebėsi, kai taip yra. Ir Vytautas vis tik tai pasakė savo sesai Valytei, kuriai tuo metu buvo 14 metų, sako, aš galbūt kažkur pavažiuosiu. Dar Banionis tuo metu pas juos buvo, kiti jau buvo išvažiavę. Sako, pasimsiu rankraščius, o tu Valytė, aš išvažiuosiu, kad labai greitai grįšiu. Tai jeigu aš išvažiuosiu, tu surink visus mano rankraščius, viską surink, sudėk į kokią nors dėžę ir kur nors paslėpk, aš grįšiu, tu man parodysi.
Tai nereikėjo jam, nei mergaitė, jinai kitą dieną pamatė savo brolį, nu ten vis gal neišvakarys, jis sakė, parvežta karste iš Žemaičių Kalvarijos. Jis suprato, kad jis niekada negrįž, bet jis suprato, kad jis turi paslėpti viską. Ir jinai sudėjo į kažkokias dėžes, ten aišku, kiti pradėjo vaikai, kažkas iš šeimos pradėjo ir užkasė. Nu, Žemaičiai sako, neaugio, aš suvalkėti, tai turbūt kluonas čia yra. Tai užkasė nelabai giliai tas dėžes ir būna kitokių likimo, tokia skaudi ironija. Atėjo rusų frontą sovietų ir jie to jaujo, kuriam laiko apsigyveno ten, susikrovė laužą, virė valgyt ant tų savo, žinot, atvirų laužų ir pylė čia pat pamaskas. Ir kai 45 metais birželio 5 dieną atvažiavo bronė, jau po Vytauto mirties atvažiavo pas mačernius į Šarnelę, mama dėta buvo tremtyje, išvežta į Sibirą. Jie atkasė tas dėžės ir tose dėžėse buvo popieriaus košė. Visiškai nieko nebebuvo, ten buvo Vytauto dienoraščių, buvo laiškų, buvo šitas diplominis darbas, dar visokių dalykų, viskas supuvo nuo to vandenio, kurį sovietų kariuomenė ten supylė. Reikia taip įsivaizduokit pataikyti tiesiai ant tos užkastos dėžės. Tai, va, ir, tai mes ir likome be šitos informacijos, likome be to darbo, kai kurį tiek daug Vytautas įdėjo žodžiu laiko ir jėgų ir supratimo, nes supratimo tikrai turėjo labai daug. Dabar dar norint pasakyti truputėlį dėl kūrybos, tai pirmiausiai jo kūrybą pripažino draugai ir Vincas Mykolaitis Putinas profesorius, jis pažino per vizijas. Kol jis rašė kitokius eilėraščius, tai kažkaip nieko ypatingo. Ir štai jis vieną kartą Čepurnos restoranėlį užkandinėje Kaune savo draugams Matuzevičiui, Jurkui, Nagijui, Indriliūnui, Mamertui, Broniui Kliniskui paskaitų vieną iš vizijų. Jų išsiplečia akys, Vytai, tu pradėk kažkokią naują srovę, tau visai kitokia eilutė, tu visai kitai prašai, tu du kolai nuo Salomėjos Nėries Brazdžionio ir kitų, tu atradai naują dalyką, o jie tų srovių ieškojo naujų. Na ir ten įmėtė iki lūpų tada ir vėliau jis 40 metais Vincas Mykolaitis Putinas turėjo literatų kūrelį, Vytautas paskaitė ir skaitydavo jie kūrybą, Mykolaitis orus, jisai pasibaigus visiems paskaičius kažką pakomentuoja, o šiuo atveju Vytautas paskaitė porą vizijų, Mykolaitis atsistojo iš savo vietos, priejo paspaudė ranką ir pasakė, štai tikra poezija ir tikras poetas. Tai buvo toks pripažinimas, Mačernis iš tikrųjų taip išdidžiai pasijuto, ten ir kurso draugai sakė, Vytautas pasijuto kaip koks guru. Ir Sokratas sakė, galintis vesti aplink saveminiam. Va, ir tuomet, iš tikrųjų, jis rašė daug eilėraščių ir duodavo jūs nusirašyti ir nieko neslėpė, toks labai plapaširdis. Ir štai ateina 1944 metai, jis ten namuose rašo sonetus, parašo pas metų sonetus ir juos pakviečia 44 metais, kovo 28 dieną, į Vilniaus filharmoniją, į antrą dainų ir poezijos vakarą. Organizuoja Vincas Mykolaitis Putinas. Ir atvažiuoja Mačernis su didžiausia viltimi, kad atvažiuos iš Anykščių bronė, nes jis juos nematęs jau ilgą laiką. Ir jis rašo į laiškus, negauna jokio atsakymo, bet į viltį turi, atvažiuoja į Vilnių, eina pas bronė šeimininkė, jie nieko nežino, bronė atvažiuoja, jis labai nusiminęs. Ir štai 28-oji, daug menininkų, daug ten Miškinis, Vaičiūnas, ten Matuzevičius, Jurkus, pats Putinas ir kiti dainuoja, daug solistų. Didžiulė ilga programa, Vytautą pakviečia Vytautą Mačernį ir jis ima skaityti savo trioletus. Jis 12 trioletų yra parašęs, tokio ypatingo sandaros eilėraščių, kur ten eilutės kartojasi. Jis paskaito tuos trioletus, kad žemė yra daug vilnių ir taip toliau, žmonės sėja su karu. Ir jam tiek ima ta pilna salė ploti, jam taip ploja, jisai sutrikęs, niekam tik neploja, šaukia salės, skaityk dar, jis išsiima sonetų, skaito dar sonetų ir jį gal kviestų 4-5 kartus, dar skaityk.
ir jis pasimetęs, ir visi pasimetę, ir Vytautui yra absoliutus triumfas, absoliutus pripažinimas. 44 metų, kovo mėnesį, brolis nėra, jam nuotaikos nėra, jis tą vakarą susitinka su draugais, deklamuoja daug savo sonetų, pasako, aš turbūt niekad labiau į Vilnių nebeatvažiuosiu. Ir kitaip, žodžiu, išvažiuoja 44 kovas ir žūsta jisai 44 spalio 7, kaip tik artėjome prie 78 mirties to metų tų. Ir žūsta jis labai taip atsitiktinai atsitiktinai. Visokių buvo daug versijų, visokių spekuliacijų, bet aš netikiu, nes yra žmonės, kurie kad jį kažkas nužudė ir taip toliau, tikrai yra labai daug prisimenančių ir Žemaičių kalvarijos žmonių, kad jis tiesiog atvažiavo vėluodamas, jie išvažiavo, tada ten pas juos buvo tą vasarą, jis rašė su metus, gyveno slėpėsi Donatas Banionis, Juozas Miltinis, Blėdis, Valius Telesforas, motina jiems užduodavo darbo, vėjo visokias košes, jie ten praleido kaip porą mėnesių iki karo rytų, jau vadinamo žalia išvadavimo kabutėse. Ir labai jokinga būdavo, kad motina užduoda darbą, tai visi dirbo, o Juozas Miltinis nedirba, su rykšte žolės taip kapoja, sako, fizinis darbas, tai yra pražūtis, tai alina protą, tai žemina žmogų ir aš nieko nedirbsiu. Nu, tai niekas jau neįskūsdavo, jis vis tiek pupošių gaudavo. Tai va, tai jau tie buvo išvažiavę, o Donatas Banionis dar buvo likęs, tik jau išvažiavo kažkur ten dovinį Žemaitėlį, šitam protui artėjant. Tai va, ir kaip sakau, Vytautas sako, atsiklopdavo ant žemės, susimdavo galvą kiemį ir sakydavo, kaip aš nenoriu trauktis, kaip nenoriu. Bet jį ten Žemaičių kalvarijoje visi kalbino, kad trauktųsi. Ir jis nuvažiavo jau per vėlai, kada visi tą dieną buvo su vokiečių paskutiniais tankais ir paskutiniais sunkvežimiais išvažiavę. Jis atvažiavo, rado tuštutėlį miestelį Žemaičių kalvarijoje, uždarytus langus. Nuvažiavo tą ten savo tokį pažįstamą, jie visi irgi neketino trauktis, bet pasitraukė. Na, atvažiavo į Pauliaus Jurkaus namus, kur labai dažnai kiekvieną sekmadienį atvažiuodavo savo draugo į bažnyčią, kai atvažiuodavo kiekvieną sekmadienį į bažnyčią. Ir mama išlindo Jurkvienį iš tokio rūsiuko, slėpėsi, paklausė, ar tu nematėjai mano Paulelio, jo sūnaus. Sako, nėra jo čia, jis jau turbūt pasitraukė. Nu, tada Vytautas apsisuko važiuot namo, Donatą, kaip sakiau, buvo palikęs griovys, tai savo rankraščiais pasakė, kad tu palauk, aš vienas greičiau sugrįšiu. Nu, tiesiog rusai dar šaudinėjo vis mėtis sviedinius, tikrindami, ar tikrai nėra vokiečių, ir nuo sedo skrito sviedinys, nukrito tokio rubono daržą, ir visiškai arti pataikė skeveldrą sviedinio Vytautui smilkinį. Ir žuvo vietoje, arklį sužeidė čia kažkur į šoną, bet arklys įpratęs prie Jurkų kiemo, tai jisai apsisuko dar visas sužeistas ir atvežė po Vytautą sukniubusį ant tos sėdynės į Jurkų kiemą. Jurkų vieni išėjo pamatė, kad Vytautas negyvas, tai atėjo kaimynai, ten gėdojo naktį, taip toliau, tada atvažiavo iš šito namiškiai. Ir išsivežė beje per mažą karstą, nu, žinot, karas, ir jį išsivežė namo iš Artane, pašarvojo ant klonų durų iš vyrų nukeltų, vakare pagėdojo ir nunešė ten kokie 400 metrų kalnelių, kur Vytautas sėdėdavo, mėgo žiūrėti pelkes, laikinai palaidojo. Atsėdėti, vat ateis laikas, išvež pas tėvą į Žemaičių kalvariją, na, kaip žinot, jau ten ir liko, dabar ten važiai sutvarkyta, galima lankyti tą kapą. Tai va, tada 45 metais važiavo jau birželio mėnesį bronį, pirmą kartą nuėjo prie kapo. O sužinojo jinai, atėjo, važiavo universitetą, parašė pareiškimą bendrabučiui ir savo, ir Vytautui, mokėjo jo parašą padirbti. Visur užsiregistravo, ir jį užregistravo, bet nežinojo, kada ir kuo jis atvažiuos. Ir ateina tą pirmą paskaitą, ateina visas Mykolaitis Putinas ir prašo visų atsistoti, nes Žemaitijoje žuvo jūsų bendrakursis, jūsų bendramokslis, poetas Vytautas Mačernis. Ir tada bronė sužinojo, kad jis žuvo ir tada, kaip sakau, nebestudijavo, viskas apsivertė aukštyn kojom. Tai va, ir Vytautas nežinau, kodėl jis buvo toks pavojingas, kad sovietų valdžia leido tik 1970 metais, kai Mačernis sukako 50 metų,
išleisti eilėraščių knygelę žmogaus apnuogintas širdis, iki tol neleido ir bronė stengėsi, jokių būdų ne, žodžiu, nieko nerašė tarybų valdžios klausimų ir taip toliau. Tai ir po to, o jau Romoje buvo išleistos vizijos 1987 metais, bronė tuo metu nedavė laiškų paskaityti, jinai išrašė keletą sakinukų, kurie lietė kūrybą, jokių jausmų, nieko. O paskui jau praėjo daug metų, Kubilius įkalbėjo, kad reikia laiškus išspausdinti ir tada po ukanotų nežinios namų. Tie laiškai yra išspausdinti, kuo aš labai labai džiaugiuosi, jis yra fantastiško, tikrai grožio laiškai. Ir to pirma šiandien atvėrėtis labai daug jo dvasios, jo kūrybos, jo jausmų ir taip toliau. Žmogus buvo labai gabus, labai įdama, kad noriu pasakyti, kad jis parašė tokį straipsnį, jo buvo svajonė baigti filosofijos studijas, tada atvažiuoti į Lietuvą. Tada Lietuvoje kurti gerą gyvenimą, svarbu labai yra ekonomika, labai svarbu yra valstiečius globoti, bet svarbiausia, kad Lietuvai vadovautų labai išsilavinę intelektualai menininkai. Poetai, rašytojai ir jisai norėtų būti vienas iš tų, nes bus laikas, bus kažkokia Europos taryba, o čia vis rašė, jis norėtų jie priklausyti ir kad susitelktų pats geriausias, pats intelektualiausias iš mokslinės užsienio sąlaikės, tas intelektualų menininkų žiedas, kuris vadovautų Lietuvai, kuris nurodytų kryptis, idėjas, na ir visas tas puoselėtų, visas tas rytis. Tai man toks nepaprastai gražus tas jo noras, na, būti kažkada vienu iš Lietuvos tų, na, sakyčiau, ne vadovų gal, bet tiesiog būti tame būryje, kurie vadovaus ateities Lietuvai. Tai aš gal baigsiu, nes aš matau, kad baisiai jūs išnekėjo. Ir čia nieko žiūrėkit nebildėjo. Ir klausos. Ačiū jums už dėmesį.